Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Žalias sprendimas. Laida Žalias sprendimas yra Europos radijo stočių tinklo Euronet Plus dalis. Sveiki Žinių radijo klausytojai ir žiūrovai. Tikriausia, pirmiausia, šiuo atveju su žiūrovais reikia sveikintis, nes galite ir žiūrėti šį podcastą vaizdo formatu internete. O prie mikrofono šiandien dirbu aš Aistė Čiučiurkaitė. Šiandien pakalbėsime apie energetiką Lietuvoje ir apie specifinę kuro rūšį, tai yra anglis. Bloomberg pranešė, kad šią savaitę 7 šalys pasirašė jungtinių tautų inicijuotą įsipareigojimą nebestatyti naujų anglies jėgainių. Dar daugiau parašų tikimasi surinkti prie spalio mėnesį Glasge vyksiantį pasaulinių viršūnių susitikimą klimato tema. Lietuvos energetikos sektoriuje anglis ir durpės bent jau praėjusių metų, tai yra 2020 metų duomenimis, sudaro 5,4% visų energijai išgauti naudojamų išteklių. Taigi apie tai, kaip anglis naudojamos, kaip jos patenka į Lietuvą, nes mes nekasam anglių, ir apie tai, ką daryti, kad sumažėtų dar labiau, o galbūt nereikia, gal čia mes labai nedaug naudojame anglių energetikoje, kalbame su Lietuvos energetikos agentūros vadovu Virgilijumi Poderiu. Sveiki. Sveiki. Virgilijau, tai pirmiausia apie tai, kaip atsiranda anglis Lietuvos energetikoje. Kaip mes čia jas gaunam ir iš kur? Turbūt istoriškai veždavom daug anglių, prieš kelis dešimtmečius ir vežam iki šiol. Ir anglis sudaro maždaug 2,3% viso mūsų energijos išteklių naudojimo. Ir vežam iš Rusijos federacijos pagrindę. Arba beveik išimtinai iš Rusijos federacijos. O Lenkija kaip, nes Lenkijai šis klausimas dar gerokai aktualesnis šiaip negu mums, nes jie ir kasa. O taip. Lenkijoje, kad nesuklyščiau, maždaug apie 70% elektros, jei nedaugiau, yra iš anglių, gaminama deginant anglį. Ir tai yra tokia didžiausia anglių naudotoja Europoje ir dabar turi daug bylų Europoje dėl taršos. Bet mes iš Lenkijos neimportuojam, tik iš Rusijos. Iš Rusijos federacijos, nes Lenkam patie, man atrodo, trūksta, kiek esu girdėjęs. Ir kalbant apie, galbūt kelerius, kokį dešimtmetį galime paimti, kaip kito dalis, kaip anglies, kaip ištekliaus energetikos sektoriuje, kaip jį kinta ar nekinta, ar visą laiką tokia panaši buvo? Jau prieš dešimtmetį nebuvo daug vartojama anglies, bet dabar per 10 metų maždaug 2 gubai sumažėjo anglies naudojimas. 2 gubai. O kalbant apie tai, kokia apskritai tai yra kuro rūšis, na, jau galime įsivaizduoti, kad jinai yra tarši, nes štai pristačiau ir jungtinių tautų inicijuotą įsipareigojimą, kurį pasirašė 7 valstybės dėl to, kad jau nestatys naujų anglies jėgainių. Kokia tai kuro rūšis, kalbant ir apie kainą, ir apie taršą? Pradedant nuo kainos, taip, tai anglis yra prie pigesnių išteklių ir turbūt dėl to dar dalis namų ūkio ir kai kurie verslai bei paslaugų sektoriaus įmonės naudoja. Pagal savo kainas jis sulyginamas, gal truputį brangesnis yra už biokūrą. Ir pigesnis už kitus. Tai turbūt čia viena priežastis, kodėl dar naudojama. Tai viena istorinė, kita, kad pigumas. Ir kitas dalykas dėl taršos. Tai pagal beveik visus rodiklius, tai yra labai tarši kuro rūšis. Jeigu kalbam apie CO2 išmetimus, tai CO2 išmetimų prasme, tai yra 2 gubai taršesnė už dujas. O jeigu imame sieros arba kitus oksidus, kaip azoto oksidus, tai ten daug kartų viršė tai, ką išmeta dujų deginimas, o kalbant apie kietųjų dalelių, tai daug kartų. Kitaip sakant, pagal visus parametrus, arba labai daug kartų viršė dujas ir biokūrą, arba, na,
Kitaip sakant, tai yra ta kūro rūšis, kurios reikia vengti ir kalbant apie mūsų verslą, tai daugiausia turbūt Akmenės cemento gamykla, ten yra paskelbę savo planus nueiti nuo šito kūro, palikti jį praeityje. Ir ką jie ketina keisti jūsų žiniomis? Kuris nėra toks taršus, tai dabar jie tame yra procese, šiuo metu negaliu pasakyti, bet tikrai nieko panašaus į anglį. Beje, dar kaip tik galvoju paklausti, kaip yra panaudojama anglis, kas tiksliau naudoja? Va, jūs susiminėt apie verslus, bet aišku ir gyventojai naudoja čia, pavyzdžiui, Vilniaus savivaldybė prieš šildymo sezono pradžią užsiminė, kad galbūt reikėtų uždrausti anglies naudojimą privačių namų šildymui, kaip kuro rūšį apskritai Vilniuje, kad būtų mažiau taršos, kietųjų dalelių išmetama. Kas naudoja? Ar įmanoma pamatuoti, kokiomis dalimis, pavyzdžiui, gyventojai ir verslai naudoja šią kuro rūšį? Tai jeigu paėmus čia apytiksliai skaičiai, tai per visą Lietuvą, jeigu dabar Vilnių palikime nuo šaly, tai apie 20% namų ūkiai, vadinkim taip, apie 62% pramonė, ir čia liūto dalis yra Akmenės cemento, ir apie 16% paslaugų sritis, paslaugų verslai. Tai vis dėlto verslas daugiausia, ar ne? Verslas, taip. Bet tai kokie yra skelbimai viešojo erdvėje, kad jau nuo to, nuo šito kūro Akmenės cementas nueina ir yra procese, tam procese, kad paliks praeitį. Gerai, o ką tai reikštų tada Lietuvos importui, ar ne, anglių importui Lietuvą? Kokį procentą nuimtų nuo to, ką dabar mes importuojame, jeigu štai, pavyzdžiui, Akmenės cementas imtų ir nuo rytojaus visiškai atsisakytų? Na, čia aišku, ne nuo rytojaus, bet na, kažkada atsisakys. Tai, visame energetinėme balanse, kalbant apie visą energiją visom gyvenimo sritim, tai jeigu dabar anglis sudaro 2,3%, tai liktų apie 1%. Bet žiūrėkit, kaip čia suprasu duomenim, aš su statistikos departamente radau, kad 2020 metais 5,4% anglis ir durpės, ar ne? Tai iš to 2, kiek sakėte, 2 ir... Grubiai 2,3 arba 2,3%. Mm. Ir liktų 1%. Tai realiai tas sprendimas beveik eliminuotų anglį kaip importuojama kuro rūšį iš Lietuvos. Tai viena vertus ir kita vertus tas spaudimas iš tokio miesto kaip Vilniaus savivaldybės taip pat išspaustų anglį ir iš privataus sektoriaus arba namų ūkio sektoriaus. Bet čia turbūt reikia elgtis apdairiai ir jautriai. Per naktį ir per mėnesį žmonės negali staiga baigti naudoti, ar turi pasikeisti savo krosnis, savo katiliukus, ar išnaudoti turimas atsargas, kuris turi užsipirkę. Arba turi būti pereinamas laikotarpis, arba suteiktos galimybės, o valstybė teikia paramą moderniems biokuro katiliukams ir šildymo sistemą. Kaip tik Ursula von der Leyen, Europos komisijos pirmininkė, savo kalboje kalbėjo apie tą socialiai jautrų aspektą, kad dalis gyventojų, kurie kūrena savo namus pigiu kūru, ji negali šitą dalis nusipirkti, pavyzdžiui, na, nežinau, saulės elektrinių arba nutolusių saulės elektrinių ir gali paliesti finansiškai negatyviai tokie sprendimai šalių, jeigu, pavyzdžiui, bus nuspręsta, kad, na, štai draudžiam. Tai jūs sakot, turėtų būti kažkoks pereinamasis laikotarpis, galbūt kompensacinė sistema, ar ne? Ir ta kompensacinė sistema egzistuoja jau dabar. Ir yra galimybė su valstybės pagalba ir saulės fotovoltinės plokštės įsigyti ir po to naudoti šildymu ir saulės kolektorius, ta kaupiamąją šilmą, turbūt lietuviškai, ir šilumos siurblius, ir modernius biokūro įrenginius. Visam tam, kad būtų galima naudoti šildymo sistemą, valstybė teikia paramą jau dabar. Tiesa, ne pirmus metus. Vis dėl to parama, tai ji greičiausiai nėra 100% ir tiem žmonėm, kuriem yra kiekvienas centas svarbus ir jie tikrai negalvoja, kaip dabar čia pirmiausia pasikeisti į biokuro katiliuką, tarkim, savo krosnes, tai jiems ta parama kokia yra, nes, na, įdomu, tarkim, procentiškai, kiek sudaro, nes, na, kiek žinau, jeigu, pavyzdžiui, nutolusią saulės elektrinę,
perki. Tai ta dalis yra tam tikra, bet na, jinai, nežinau kiek, maždaug gal kokių 30% maksimum nuo sumos, už kurią tu įsigyji saulės elektrinę nutolusią. O kaip yra su šituo sektoriumi? Taip pat apie 30% yra. Dabar bijau suklysti, bet iš atminties sakau apie 30%. Mm. Yra milijoninės sumos skirtos ir šita programa labai populiari yra, reikia pripažinti. Ir čia turbūt tie gyventojai, Vilniaus gyventojai ar kitus savivaldybių, kur savivaldybės nori stumti anglį ir durpes taip pat, turėtų suklusti ir pasidomėti. Na, o savivaldybė turbūt, savivaldybės pareigūnai taip pat turi pasidomėti, kokie tie namų ūkiai. Gal tikrai yra tokių, kurie nei cento negali, nei euro negali prisidėti. Ir čia turbūt tada savivalda savo ruoštų galėtų prisidėti. Bet tai, ką sakau apie pagalbą, tai yra centrinės valdžios. Taip, taip, taip. Bet jūs manot, galėtų toliau žengti ir savivaldybės, ar ne, siekiant sumažinti taršą? Čia išimtiniais atvejais, jeigu žmonės tikrai neišgali, centrinė valdžia negali nustatyti, kas kiekvienoje savivaldybėje tikrai negali. Kiek suprantu, Vilniaus savivaldybė identifikavo preliminariai, sunku tiksliai žinoti, apie 2500 namų ūkių, kurie galimai kūrena arba galėtų kūrenti anglis. Na ir čia turbūt reikėtų, kaip ir minėjau, socialiai jautriai pažiūrėti tą klausimą. Tikrai ne visi turtingi žmonės. Įdomu, kad dabar žvelgiant šiek tiek plačiau, tai na, elektros kainos, dujų kainos yra išaugusios visoje Europoje. Ir pavyzdžiui, gavau tokią informaciją, kad Vokietija kaip tik didina anglių kūrenimą, būtent kad sumažintų tą elektros kainų šuolį. Ar Lietuva ketina kažką panašaus daryti, na, nebūtinai galbūt su anglimis, bet galbūt su kažkoje kita kūro rūšimi, kiek čia mūsų laisvos rankos yra taip reguliuoti, ar mes labai priklausome nuo Nord Pool biržos? Kas link elektros, tai mes esam išskirtinėje vietoje, esam puikiai sujungti su visom aplinkiniam šalim. Ir nors ir turime daug gamybinių pajėgumų, kurie nebūtinai efektyvus, mes galime manevruoti ir daug importuoti, ir mes tą darome. Tai yra viena vertus, bet kita vertus, aišku, esam tada priklausomi nuo išorės veiksnių. Jeigu kyla, tarkime, Vokietijoje, Skandinavijoje ir Lenkijoje kainos, tai kyla ir pas mumi, ir mes neturim kontrolės įrankių. Tą reikia pripažinti. Kad jeigu jau atsiduodi regionės rinkos valiai, tai gerai, kai kainos mažos, džiaugiamės, bet turime praryti ir tas kainas, kai jos regionė yra didelės. O dabar regionė jos yra didelės, įskaitant ir Vokietiją, ir Ispaniją, ir visą Europą. Kainos tikrai kokius 3 kart elektros yra sukilę ir mes tiesiog kartu, tas potvynis, tas vanduo pakilo, elektros kainos pakilo visoje Europoje. Kartu ir mes. Bet mes neturim tokių galimybių kaip didžiosios valstybės, kaip paminėjau, Vokietijos pavyzdį reguliuoti, kažkaip paimti ir kažko daugiau, pavyzdžiui, pagaminti. Jos nereguliuoja kainų, tik tai Ispanija ir dar kelios šalys bando sureguliuoti. Rinkos nereguliuoja kainų, bet tiesiog Vokietija daugiau gamina, daugiau degina anglių ir tokiu būdu siekia numušti, naudodama pigesnį kūrą tas kainas. Tai mes tokių galimybių neturime, ne? Mes tokių ir nesiruošėm jokios anglijos kurianti, nes niekada ir neturėjom tokių galimybių. Mm. O dabar mūsų dujų elektrienų 9 blokas, jisai dujomis kurenamas, jisai rinkoje gali veikti, yra konkurencingas. Mm-hmm. Ir kaip tai galėtų paveikti rinką, kokios šia ribos yra, kiek įmanoma tą padaryti? Tai mūsų šalis su savo pajėgumais yra labai maža, kalbant apie visą regioninę rinką ir mūsų tą įtaką, ją sunku įtakoti ir mes negalime įtakoti iš tikrųjų. Tai esame didžiulės rinkos dalis, būdama maža šalis. Tai realiai galime tiesiog laukti, tikėtis kažkokių sprendimų, aišku. Beje, įdomu, kaip jūs galvojate apie Nord Stream 2, ar ne? Nes, na, dalis ekspertų sako, kad iš paradoksaliai, nes mes priešinamės Nord Stream 2 paleidimui dėl geopolitinių priežasčių, bet kaip jūs manote, kiek jo paleidimas, jo įveiklinimas numuš kainas dujų, ar iš vis nenumuš?
Dėl daugelio priežasčių Europai susidarė situacija, kai dujų kainos sukilo 2, 3, 4, po to 5 kartus ir gal ir 6 kartus. Ir viena iš priežasčių yra tai, kad Rusija nepatikė papildomų dujų, nors matyt, kad galėtų. Ir šitoje vietoje jų pozicija yra tokia, tai sertifikuokite mūsų Nord Stream 2 ir galės kainos tekėti. Tai visi jaučia tą poziciją, dabar kas kurį. Ir turbūt paminėtina tai, kad vakar Putinas, Rusijos prezidentas, išstojo ir kažkaip pasakė, na, kad turbūt galėsime pateikti ir turbūt per davę suprasti per Nord Stream 2 ir turbūt tos dujos turės būti suprekiautos Sankt Peterburgo žaliavų biržoje ir iš karto kainos nupuolė, aš nebepamenu, ar 10 ar 20 procentų. Tai galima tikėti. Kitaip sakant, rinkos dalyviai į tą galimybę žiūri rimtai, kurio reaguoja į tą žinią. Vien tą žinią iš karto mūšia kainas. Supratau, ačiū Jums ir giliau, kad Jūs radote laiko šiandien prisijungti ir pašnekėti trumpai apie šią sritį, apie šį sektorių. Lietuvos energetikos agentūros vadovas Virgilijus Padarys kalbėjo su mumis, tai dėkui, kad žiūrėjote, klausėte. Geros dienos Jums. Iki. Geros dienos Jums. Žalias sprendimas. Laida Žalias sprendimas yra Europos radijos stočių tinklo Euronet Plus dalis.